šiluminė varža yra paprasčiausiai padaryti tyrimai. Amerikiečių kompanija, The Architectural Energy Corporation, yra padarius tyrimus, kad jeigu medžiaga yra sandari ir jos šilumos laidumas yra panašiai kaip mineralinės vatos, kaip polistirinių putplasčių, kaip tradicinių šiltinimo medžiagų, tai netgi apie vieno colio storio sluoksnio apšiltinus konstrukciją sandariai, pilnai sandariai, jinai jau nepraleidžia mažiausiai 80% šilumos. Reiškia, tokiu sluoksniu jau galima pagauti apie 80% šilumos. Dar padidinus storį, galima dar pagauti apie 10%. Tai reiškia, kada padarom sandarumą, gaudom apie 80%. Toliau su varža galima pagauti dar apie 15-18%. Viskas. Tai reiškia, didindami varžą, naudodami va, ten atspindinčias medžiagas, mes pagausim apie 1/5 šilumos. 4/5 yra sandarumo problemos. Šiltas oras nespėja atiduoti konstrukcijoms savo šilumos, o pabėga pats per įvairius nesandarumus. Todėl visa esmė sandarumas.